Лесные братья в ходе Второй мировой воевали на стороне Гитлера, помогая ему реализовать план «Ост». План «Ост» ставил задачу Москву и Ленинград сравнять с землей, а десятки миллионов славян уничтожить. По теории расового превосходства немцев другие должны были освободить Германии жизненное пространство. Прибалтов, как румын и венгров, Гитлер просто использовал в своих целях. Так лесные братья оказались на стороне зла. Sveiki, Laisvės TV kanale Dekonstrukcijos. Laida apie Kremliaus propagandą ir jos tikslus bei priemonės. Istorija visada yra Kremliaus dėmesio centre. Klastojant arba savo naudingai interpretuojant istorinius faktus, Kremlius aiškina daugybę dalykų, kad Lietuva neturi valstybingumo tradicijos, o jos laisvę gynė žmonės tiesiog banditai. Pokario partizanai Maskvos taikinyje buvo tada, yra ir dabar. Lietuvoje partizanais mes vadiname karius kovojusius už Lietuvos laisvę su okupacinėmis sovietų pajėgomis 1944–53 metais su kai kuriomis išimtimis ir vėliau. Skaičiuojama, kad partizaninės kovos laikotarpiu žuvo apytikriai 30 000 Lietuvos laisvės gynėjų ir jų rėmėjų. Netaip seniai NATO sukūrė filmuką apie miško brolius Baltijos šalyse. Čia kelios ištraukos. An estimated 50,000 men and women across the Baltic states took up arms and disappeared into the forest. The most organized of all the groups were to be found in Lithuania, where partisans controlled large areas of the country right up until 1949. They made official uniforms, enforced a military hierarchy, and wrote a declaration of independence for the nation. Although the Forest Brothers fought hard for their independence, the Soviet state security services eventually managed to infiltrate many of the larger groups, and most armed resistance ceased with an amnesty in 1953, the year of Stalin's death. The Baltic states eventually gained their independence from the Soviet Union, but the legacy of a struggle by a small force against overwhelming odds lives on today in the special forces units of all three countries. NATO sukūrė filmuką ir prasidėjo. Pirmiausia, reagavo Rusijos užsienio reikalų ministerijos atstovė spaudai Marija Zakharova. Ja šiuose laidose kartas nuo karto vis matysite. Ponia Zakharova kalba apie 10 000 taikių gyventojų, kuriuos nužudė miško broliai. В данном контексте было бы уместно напомнить, что руки борцов за свободу, как их называет Североатлантический альянс, просто по локоть в крови. Они виновны в гибели десятков тысяч мирных жителей, я подчеркиваю, мирных жителей. Taigi, šiandieną Rusijos propagandą apie partizanus dekonstruosime su istoriku ir politiku Arvydu Anušausku, sveiki gyvi. Sveiki. Ir istorikė, dirbančia Lietuvos kariuomenėje, propagandos analitikė Auksė Usienė. Sveiki gyvi. Sveiki. Taikių gyventojų žudymas, tai pirma žinutė, kurią išgirdome. Kaip galima tai pakomentuoti, ponia Anušauskai? Turiu pasakyti, kad pagal komunistinę ideologiją, kadangi vis tiek tuo metu okupacinė valdžia vadovavosi būtent šitą ideologiją, tai kiekvienas, kuris žūdavo nuo pasipriešimo žmonių, kurie kovojo už savo valstybių, valstybingumo atstatymą, tai jie vadino taikiais gyventojais. Bet jeigu pasirausi į tą, kabutėse, taikų gyventoją, taikų gyventoją, kaip ir Adolfo Ramanausko byloje, kai jie pamėgino surinkti tuos vadinamosius taikius gyventojus ir pateikė 300 anketų apie su mirties liudijimais, pasirodė, pavarčius kiekvieną iš anketų, kad ten tarptų vadinamųjų taikių gyventojų 60, šiek tiek daugiau negu 60, tai buvo okupacinių pajėgų kareiviai, karininkai, saugumo darbuotojai, milicininkai, ginkluoti partiniai, ten sovietiniai aktyvistai, kurie deportacijas vykdė ir visa kita. Tai toks jų taikumas.
Ir be abejonės jiems labai naudinga nuslėpti tikruosius savo pačių kovoje su šiuo pasipriešinimu tuo metu patirtus labai didelius nuostolius. Labai didelius. Pabrėšiu, kol neprieinami Rusijos archyvai, tai tik tai fragmentiškai man savo laiku teko matyti, galiu pasakyti, kad vienas pulkas, o jų, pavyzdžiui, 45 metais Lietuvoje buvo 16, nuostoliai gyvosios jėgos vien tik žuvusiais apie 300 žmonių. Tas pulkas veikė būtent Dainavos apygardos ribose. Tai čia tik tai už vienerius. Sovietinis pulkas, kas tai yra, 1000 žmonių maždaug? 1500 žmonių. Ir per metus netenka penktadalio vien tik tai žuvusiais. Šiaip bendras tas žuvusių skaičius ekspertiniais vertimais keli tūkstančiai žmonių, bet jų nerasite mūsų archyvuose. 25 000 yra tas skaičius, kuris minimas, mes dar matysime įvairius reportažus, jisai nuolat minimas. Kuo grindžia šį skaičių? Na, apskritai reikėtų paminėti tai, kad nuo sovietinių laikų apskritai propaganda ir dabar Rusijos propaganda tuos skaičius ir statistikas pučia ir didina. Ir manoma, kad greičiausiai apie 12, gal 15 tūkstančių buvo tų aukų, bet tikrai jie buvo, ne tik tai kažkokie civiliai, kaip jie sako, bet tie civiliai, tie taikus gyventojai, tai dažniausiai ir buvo kolaborantai. Tai reiškia partinių organizacijų sekretoriai, komjaunimo organizacijų sekretoriai, komunistai, kolūkių pirmininkai, apylinkių pirmininkai. Kitas dalykas reikėtų paminėti, kad į tas aukas įtraukiami greičiausiai ir MGB agentų smogikų darbai visi, nes jie irgi žudė civilius partizanų vardu, jie tikrai žudė ir šaudė civilius. Jų pirmas tikslas buvo medžioti, sakykime, žudyti, naikinti partizanus, bet kada jie juos iškviesdavo, sakykime, kažkokius susitikimus, apsimetę partizanais per jų rėmėjus, per jų ryšininkus, jie nepalikdavo gyvų liudininkų. Reiškia, visos civilės aukos būdavo nurašomos partizanam, inscenizuojamos vėliau kautynės su NKVDistais, kad parodyti, kad čia buvo tikrai partizanai, o iš tiesų aukos jau agentų smogikų. Šitą Rusijos propaganda nutyli, jie apskritai tyli apie MGB agentų smogikus. Gerai, judėkim toliau. Kiti reportažai ir nauji kaltinimai partizanams. Это документальный игровой видеоролик, который иначе как очередным фейком и не назвать. Издевка над историей. Видеотворчество, размещенное в интернете Североатлантическим альянсом, рассказывает историю прибалтийских эсэсовцев, которые вдруг стали борцами за свободу, настоящими героями. За красивой лесной сказкой официальный представитель российского МИДа Мария Захарова увидела сознательное желание НАТО исказить итоги Нюрнберга. Подписчиков своей страницы в Facebook она попросила не оставаться безразличными к этому историческому извращению. Это цитата. Не церемонился в своем отзыве о киноленте вице-премьер России Дмитрий Рогозин. В Твиттере он написал, что в лице НАТО мы имеем дело с наследниками гитлеровских недобитков. Жестко, но справедливо. Вообще, это группировка бывшие сотрудники оккупационной полиции, войск СС или члены нацистских вспомогательных отрядов. Но почему-то в фильме они показаны как герои, которые занимаются исключительно борьбой за независимость стран Прибалтики от Советского Союза. Более того, имеют якобы огромную поддержку населения, которое на самом деле само часто становилось жертвами братьев. Будущий главный лесной брат Илнас Жемайтис стал в этот момент офицером Красной армии. Во время немецкой оккупации лесных братьев не было. С фашистами они не боролись. Жемайтис жил у себя в деревне. Не секрет, что многие из лесных братьев во время оккупации Литвы были полицаями или даже носили нацистскую форму. Резистанты, как они себя называли, вновь возникли в 1944-м. Они прятались в бункерах и лесах. Это была хорошо скоординированная боевая организация. Самое невинное — сорвать выборы в Верховный Совет в 1946-м. Их объединяла ненависть к советам, к евреям. Молодежь иногда не осознавала, что ими манипулируют. Вот секретные документы этой подпольной организации о том, что, цитата, «всем колонистам надо уехать из Литвы, не подчинившиеся подлежат уничтожению». Конец цитаты. Лесные братья и действовали согласно документу. Уничтожали лояльных советской власти и членов их семей, иногда целые деревни. Уничтожали всех евреев. Они повинны в убийстве 80% евреев на территории Прибалтийских республик.
Вот когда пришла Красная Армия, они попрятались в леса, начали нападения, вооруженные нападения, разбились на группы. Обычной практикой это был приход ночью. Еще документы о том, что лесных братьев поддерживали из-за рубежа, частично координировали и даже финансировали спецслужбы США и Англии. Taigi, nežinau, į ką jūs norite atkreipti dėmesį, aš išgirdau keletą dalykų, ką reikia aptarti. Partizanai esesininkai, dauguma jų tarnavę vokiečių kariuomenėje, vienokio ir kitokio, na, kaip čia jie vadina, nacistinės uniformas nešio, žydšaudžiai ir naikino ištisus kaimus. Tai gal nuo esesininkų ir Vokietijos karių. Tiesą sakant, šitas pasakojimas jisaigi nenaujas, jo ištakos siekia 44-45 metus. Lygiai toks pat buvo įvardyjamas tuo metu stalininiuose dokumentuose. Priešintis gali tik nedamušti vokiečių, lietuviškų, fašistų, ten palikuonės ir panašiai. Tai čia buvo 44, 5 ir vėlesni metai. Tačiau, kai pradedi nagrinėti kiekvieną biografiją atskirai, supranti, kad didelė dalis tų žmonių, kurie pasitraukė į miškus, tai buvo mobilizuojamojo amžiaus ir pirmiausia patys jauniausi, tai yra 18-23 metų amžiaus. Absoliuti jų dauguma nemokėjo valdyti ginklo ir iš vis niekur nebuvo tarnavę. Taip, buvo tarnavusių, bet jų labai minimali dalis tarp partizanų buvo. Adolfas Ramanauskas, pavyzdžiui, prisimena, kaip vis tiek jam teko mokyti tuos jaunuolius, kurie beje 41 metais dažnas iš jų buvo arba paauglys, arba vaikas, o jo labiau įsijungė į pasipriešimą vėliau. Taip pat jie buvo nepilnamečiai tuo metu, kaip jie tariamai turėjo tarnauti šitoj vokiečių kažkokiuose kariniuose daliniuose. Jo labiau žinant, kad SS dalinių Lietuvoje niekas ir nesukūrė. Tačiau buvo policijos daliniai. Kai nagrinėjai policijos dalinių tą asmeninę sudėtį, supranti, kad didelė dalis iš jų, jeigu nežuvo, jeigu nebuvo suimti, o jie pirmiausia buvo suimami 44-5 metais ir jie mirties bausmės buvo skiriamos, apie 8 000 žmonių tuo metu apkaltino tokiais nusikaltimais, talkininkavimo vokiečių okupantams ir juos teisė. Tai didelė dalis, didžioji dalis jų pasitraukė iš Lietuvos į Vokietiją ir tiesiog ištirpo pasaulyje. Kiek jų galėjo būti tarp partizanų? Na, čia būtų jau labai spekuliatyvu. Na, maždaug. Kalbam apie dešimtis ar šimtus žmonių. Aš manyčiau, kad didžiausias skaičius galėjo būti 45 metų pirmoje pusėje, kai dar partizanų daliniai tik pradėjo organizuotis, niekas nežinojo, kas yra kas, jungėsi visi, kurie daugmaž galėjo laikyti ginklą, ten 30 000 žmonių. Kiek ten jų galėjo būti, aš čia tikrai nepasakysiu, nes būtų spekuliatyvu, bet aš pats vertinu, pats savo, kad tuo laikotarpiu tai jis neviršijo 1%. Bet čia vėlgi patys įvairiausi žmonės, tie, kurie, kaip taisyklė, žydšaudžiai, pabrėšiu, kaimuose žmonės daug ką žinojo. Praktiškai viską ir apie kiekvieną. Žydšaudžiui įsijungti į pasipriešinimą, kuris rėmėsi kaimo žmonių parama, buvo ne tai, kad sudėtinga, buvo praktiškai neįmanoma. Naikino ištisus kaimus, ponia Usienė, dar vienas kaltinimas. Aš gal norėčiau truputėlį prie visų tų žinučių grįžti. Tai pirmiausia, kad tas įžūlus komentavimas. Kodėl tokia reakcija? Todėl, kad čia tos propagandos tokios aktyvios ir labai agresyvios. Jūs pastebėjot, kad pliūpsnis buvo po to NATO klipuko, kuris, tiesą sakant, gana paprastas informacinis klipukas. Lietuvoje mes tokių turbūt matėm daugybę, bet kai tai jau pateikiama tarptautinės organizacijos kaip tam tikra pozicija. Taip. Beje, jisai buvo skirtas anglakalbiai auditorijai, angliškai, reiškia net ne Rusijos kažkokiai visuomeniai, o būtent vakarams. Lietuva irgi tokius rengia, užsienio reikalų ministerija yra parėmus 100 000 peržiūrų irgi. Aišku, reakcija dėl to, kad NATO, bet dar viena reakcija jų tokia stipri dėl to, dar vienas punktas, dėl to, kad
jiem pakankamai, Rusijai, pakankamai vakaruose sekasi įtvirtinti tą mitą vienintelių antrojo pasaulinio karo laimėtojų ir išvaduotojų. Ir staiga čia atsiranda partizanai, kažkokie, kurie kovojo, kur vakarams norime parodyti. Niekaip netelpa į tą doktriną. Netelpa į tą mitą, į tą doktriną, kad jie yra išvaduotojai. Nes jeigu jie išvaduotojai, tai koks čia gali būti pasipriešinimas. Reiškia, jie tada banditai, pilietinis karas, nedamušti hitlerininkai ir panašus epitetai jiem klijuojami. Dėl to ta tokia reakcija, kad reiškia neadekvati. Kitas dalykas. Žydų žudynės, jeigu pastebėjot, žydų žudynės prikiša partizaninio karo metu, kur iš esmės tai buvo grinai nacistiniai nusikaltimai, Vokietijos, sakykime, nacistinės Vokietijos vykdyti nacių nusikaltimai, nacių okupacijos laikotarpiu iš esmės iki 1944 metų, bent jau Lietuvoje. O staiga čia partizanai kalti dėl 80% žydų. Reiškia, tas žydų žudynės tarsi nukelia į visai kitą laikotarpį, į pasipriešinimo sovietiniai okupacijai laikotarpį. Ir dar vienas dalykas dėl SS, kad atseit SS-ininkai buvo. Lietuvoje iš viso net nebuvo SS bataliono, jisai buvo sabotuotas, jisai nesusirinko. Lietuviai, kai kurie nacių buvo nuteisti, inteligentai buvo ištremti į nacių koncentracijos stovyklas būtent dėl to sabotavimo. Ir staiga čia tokie kaltinimai, kurie apskritai yra iš piršto laužti. Ta tema, žydų žudimo tema, tęsia ir kitos laidos ir tai yra gana populiari idėja. Judėkime toliau ir dar viena ištrauka iš populiarios Rusijoje laidoje «Sekmadienio vakaras». Kaip tik tęsiama partizanų tema. И каждый раз, когда мне рассказывают с нежностью о лесных братьях, они забывают, кого уничтожали лесные братья. Они забывают 20 тысяч, если не больше, да, мирных людей. Не воинов и не бойцов советской армии, а своих же литовцев, латышей, эстонцев, конечно, евреи, конечно, поляки, конечно, русские. Вижу здесь несколько составляющих. Что касается, кто были эти люди, да, ну, в частности, в Литве. В большинстве своем это были именно ультраправые националисты, неонацисты. Есть, например, такой персонаж, достаточно есть известная фотография. Литовские боевики, националисты стоят в лесу. Там их 5 человек. Вот один из них, это такой персонаж, его звали Йозеф Лукша. Когда в 1941 году Красная армия уже ушла, а немцы еще не пришли, был знаменитый погром в Каунасе, где литовцы, не дожидаясь немцев, литовские националисты начали уничтожать евреев. Часть из этих евреев загнали в гараж, и там убивали зверски. Ломами людей прокалывали насквозь. Вот Йозеф Лукша, он раввину отрезал голову лично, своими руками, и сказал, что так будет со всеми, простите, жидами. Значит, потом он стал лесным братом. Теперь это герой НАТО. Мало того, что он герой теперь НАТО, его поднимают как герой, да? НАТО, он еще посмертно был награжден Литовским орденом в 96-м или 97-м году. А в 2008 году место его ликвидации сотрудниками НКВД было объявлено, чуть ли не местом национального паломничества. Подготовку Йозефа Лукши перед заброской в СССР проходил в лагерях на территории Германии, в лагерях НАТО. И, собственно, все коллаборационисты, все немецкие пособники, они все сразу попали именно под колпак ЦРУ и НАТО, потому что они должны были быть авангардом, ударной частью наступательной во время той самой знаменитой операции «Дропшот». Taigi, čia jau daug minima įvairių detalių, tai gal pirmiausia apie tai, kad Juozas Lukša nupjovė rabinui galvą. Na, turiu pasakyti, lyg skaityčiau Nachmano Dušanskio tuos tariamus prisiminimus, kurisai jau, aišku, žmogui 90 metų tuo metu buvo, susipainiojo tarp buvusių ir menamų įvykių, datų, viskas persipinė ir iš kažkurios vietovės paėmė vieną istoriją, perkelė į Kauną, iš Kauno dar kažkur. Realybė visai kita, juo labiau, kad teko... Čia turime omeny Lietūkio garažo žudynės. Taip. Lietūkio garažo žudynės, kadangi teko vis tiek tirti šią temą ir pristatyti Vašingtone Holokausto muziejuje, tai galėčiau tik dar kartą pasikartoti, ką ir tenai sakiau, kad iš tikrųjų tai buvo operacija organizuota vokiečių SD Gestapo kaip Sonderkommandoj, toj Einsatz grupės žmonių, tai yra Štalekeris ir jo vertėjas, kažkada turėjęs Lietuvos pilietybę,
organizavo visą tą operaciją ir vykdytojas beje, kuris pokaryje buvo suimtas ir žuvo lageryje, nes kažkas jam ant galvos numetė kažkokį sunkų daiktą, tai buvo Juozas Surmas. Atkreipsiu dėmesį, kai surandi tą personažą, tą vykdytoją, gestapo agentas beje jisai, tai atsiverti jo bylą, o byloje nėra nuotraukos. Sunku, ko gero, įsivaizduoti KGB bylą, kur nuteisė žmogų, net jo nenufotografavę, nuotrauka dingusi, kažkaip paslaugiai savo laiku jį išgaravo, aš jos neradau, turiu pasakyti. Juozas Surmas tiesiog žuvo vėliau lageryje, bet prieš tai visa ta istorija buvo jau prieš daug metų dekonstruota, išsiaiškinus ir visus potencialius vykdytojus, užsakovus, kaip tai padaryta, kas tapo aukomis, kiek truko ta operacija, visą dieną fotografuojama, tam talkino archyvarai iš Vokietijos. Aš turiu pasakyti, kad jie išsaugoja gerokai daugiau dokumentų, negu mes turime apie šį įvykį Lietuvoje. Žinoma, ten nėra jokio Juozo Lukšos, tačiau ši tezė apie Juozą Lukšą, ten nuotraukoje lyg ir dalyvavusi tam pogrome, jinai kursuoja jau, nežinau, apie 20 mečius, ko gero. Pirmiausia, kodėl Lukša ir kodėl kiti partizanų vadai, tai dėl to, kad reikia diskredituoti partizanų vadovybę. Jeigu diskredituoji partizanų vadovybę kaip vadus, aukščiausius, reiškia ir visas partizanų karas, laisvės kovotojų, ta kova yra neteisėta, banditizmas, kažkoks pilietinis karas. Tai diskreditacija vadų. Pačiam video šitam, kas parodyta, tai akivaizdi manipuliacija irgi viena iš propagandos technikų, kad reiškia pasakoma, kad Lukša buvo žudikas, neva tai Lietuva jį apdovanojo ir staiga jis NATO herojus. Tokia manipuliacija. Pažiūrėkite, ką garbina NATO ir kas jiem yra herojai. Tai tiesiog tokios propagandos technikos. Ir aišku, jau čia tas akivaizdus malas, kad Lukša. Ir tai kalba politologas, tai mes matom tiesiog, tai yra akivaizdus įrodymas, kieno lūpomis tai išeina. Tai yra politologų, įvairiausių istorikų, kartais politikų lūpose ir labai dažnai, kaip ir ta pati Zacharova, reiškia, kad, matoma, kad tai yra valstybinis naratyvas, ne šiaip savo kažkokie pavieniai žmonės kalba, o kad tai yra organizuota informacinė kampanija. Praėjusiu metu spalis ir Rusijos dėmesio centre Adolfo Ramanausko Vanago laidotuvė, žinoma, didelis dėmesys Rusijos žiniasklaidoje skirtas šiam įvykiui, kaip šalyje, kokiomis iškilmėmis laidojamas banditas. В Литве буквально накануне перезахоронили останки Адольфаса Романаускауса. Да с таким размахом, что некоторые президенты могут позавидовать почестям, оказанным главарю лесных братьев. Вот тех самых, которые убили более 25 тысяч человек. И делали они это по приказу того самого Адольфаса. Репортаж Елена Наркунайте. Борец за независимость Литвы, мученик, отдавший жизнь за свободу, простой учитель, который стал национальным героем. Ни в костеле, ни на кладбище никто, конечно, не скажет всей страшной правды. Сколько евреев, русских и литовцев он убил лично, а скольких уничтожили по приказу этого нового героя, бригадного генерала лесных братьев. Эти останки археологи нашли летом. Власти Литвы столь щедрый подарок судьбы использовали по полной программе. Год тут же назвали именем Адольфаса Романаускаса, а все, что от него осталось, 2 дня выставляли в 2 столичных костелах, будто для поклонения святым мощам. В годы своей бурной деятельности он получил прозвище Ванагас – ястреб. О жизни, но особенно о последних месяцах литовского националиста теперь слагаются новые легенды. Его ужасно мучили. Были проколоты глаза целых 6 раз. Даже на костях глазницы остались следы. Были отрезаны половые органы. Его многократно избивали. Такие травмы мне, как врачу, кажутся несовместимыми с жизнью. А он все пережил. Если бы не этот образ мученика, дочь Романаускаса вряд ли стала депутатом Сейма. По ее инициативе часть рассекреченных архивов литовского КГБ снова были засекречены, но кое-что осталось в открытом доступе. Да здравствует советская бюрократия.
Вот, например, опись продуктов для приговоренного, по сути, опровергающая кровавые пытки в чекистских застенках, составлена за 2 недели до смертной казни. Колбаса, сахар, баранки, сыр, булочка и даже сливочное масло. Под справкой стоит четкая подпись самого Романаускаса, значит, был зрячим и вполне сытым. Караульные чеканят шаг, живой оркестр наигрывает мелодию гимна с такими почестями литовского героя. Пронесут по городу и переложат из одной части кладбища в другую. Но абсурдность ситуации даже не в этом, а в том, что ярого антисоветчика похоронят рядом с коммунистом, бывшим литовским президентом. Какая ирония, в свое время Альгирdas Бразаускас официально признал Холокост в Литве, извинился перед Израилем и пообещал назвать имена убийц. Сегодня президент Грибаускайте ведет другую политическую игру. Извините, может быть, ответите на один вопрос русскому каналу? Это русский канал? Передаю привет. Taip, čia dalis reportažo, toliau ten yra ir kitokių detalių, bet esmė visiškai aiški. Pirmiausia, vėl žydų žudynių tema ir jau sujungiama su Algirdo Brazausko atsiprašymu Knesete ir taip toliau. Na, kas jums pirmiausiai įstrigo žiūrint šitą reportažą? Akiplėšiškumas galbūt labiau įstrigo, tačiau pati tema rodoma, daugybė faktų, kurie supainioti, čia jau detalės, iš tikrųjų, bet esminė žinutė, kuri suprantama ir vakaruose, dalyvavo žydų žudynėse. Nesvarbu, kad nėra ne tai, kad įrodymų, nes jis paprasčiausiai nedalyvavo tose žudynėse, visai kitos sanklodos žmogus ir taip toliau, tačiau faktų niekas čia neieško. Tezė išmetama, jeigu paprašytum pasakyti, tai nurodykit bent kokį konkretų atvejį, tai greičiausiai nurodytų, kaip ir Nachmanas Dušanskis, nurodė visus miestelius, kur buvo nužudyti žydai. Nepaisant to, kad jau tuo metu, kai jisai tą interviu nelemtą davė 2008 metais, jau mūsų tyrėjai, ir ne tik mūsų, ir vokiečių, ir kiti buvo nustatę ir vykdytojus, ir organizatorius, ir aukas, visa tai jau nustatyta, išleista knyga Holokaustas Lietuvos provincijoje 41 metais vasarą rudenį. Tai yra, viskas yra nustatyta. Vykdytojai taip pat nustatyti. Adolfo Ramanausko biografija jau žinoma. Ir anksčiau buvo jinai žinoma, bet dabar dar detaliau žinoma. Mokytoja, kuris mokytojavo fiziškai tuo metu, dėstė pradinukams, mėginama padaryti žydšaudžių ir galbūt žudynių organizatorium, bet tai žinutė, kuri vakaruose būtų suprasta tiem ir suprantama ir priimama netgi, ir vakaruose šiuo atveju Jungtinėse Amerikos valstijose, kai atsisakoma įamžinimo jo gimimo vietoje, būtent dėl to, kad jisai kaltinamas šitomis žudynėmis be jokių faktų iš vis, tuščioje vietoje. Taip, ir čia ponas Anušauskas palėtė vieną momentą, kai ta propaganda iš tikrųjų veikia ir duoda rezultatus. Buvo iniciatyva Ramanausko gimtajame mieste Jungtinėse valstijose statyti jam paminklą. Ir tai neįvyko vien dėl šių kaltinimų. Taip, galimai taip, bet aš vėlgi čia šiuo atveju kalbėčiau apie tai, ko siekiama. Tai aišku, jau pasakėt, kad vakaruose ta žinutė priimama, bet kodėl. Ko siekiama? Kiršinti mus su NATO partneriais, su Amerikos žydais, sakykime, su Amerikos žydų bendruomenė, kiršinti Lietuvą su Izraeliu, kada santykiai yra pakankamai geri. Ir kiršinti netgi pačius lietuvius su žydų bendruomenė viduje Lietuvoje ir netgi lietuvius pačius su lietuviais. Čia yra labai tikslinga informacinė operacija. Aš netgi pasakysiu iš mūsų darbo, sakysim, stebėsenos, kad tuo metu, kada buvo Vanago laidotuvės, tai apskritai informacinių išpolių prieš Vanagą, apie šitas laidotuvės, prieš partizanus spalio mėnesį, lyginant su Liepos mėnesiu, padaugėjo 225%. Daugiau nei 2 kartus. Daugiau nei 2 kartus. Mes šį reportažą parodėm socialinius tinklus, per radiją, televiziją ir per visur kitur. Šitam reportaže manipuliuojama ir vizualizacijom. Ir apskritai, kodėl kalbama apie žydų nusikaltimus, dar vienas aspektas, kad paneigti pačių sovietų nusikaltimus prieš Vanagą.
nes jisai buvo brutaliai, reiškia, kankintas, buvo, tiesiog jau kankinimai buvo uždrausti kaip tardymo metodai, o jis buvo kankintas. Ir čia yra balinami sovietų nusikaltimai. Dar vieną, jūs turbūt pakomentuotumėte. Taip, vienas dalykas man tas, kur baronkų gavo, dešros, ko ten dar sausainių, koks jisai gerai pamaitintas, nekankintas, viską matė, pats pasirašė. Jo, jisai matė vieną. Taip, viena akis, išdurta buvo tik viena akis. Taip. Tik viena akis, tik viena ausis, tik vienas pirštas nupjautas, tik tai vieną kartą iškastruotas galutinai. Sveikatai negrįžtamos pasiekmes ir tai akivaizdu, jisai tą puikiai suprato ir beje, tą lapelį, kurį parodė, tai buvo po 2 mėnesių pertraukos, jau po teismo, kai jisai buvo nubaustas mirties bausme. Ir būtent Ramanauskas parodė iniciatyvą tuo metu siekdamas, tai buvo lapkričio vidurys, pradžia 57 metų siekdamas pranešti apie save žinią, nes jis jau nubaustas mirties bausme, jau žino savo likimą, tik laukia dar tos akimirkos, bet norėdamas pranešti žinią savo šeimai, kad jisai vis dėlto dar gyvas, nes jokio susirašinėjimo, jokių kontaktų, vienutėj. Jisai kreipėsi į kalėjimo viršininką, sakydamas, kad norėtų gauti maisto iš žmonos artimųjų. Kalėjimo viršininkas, žmogus nelabai toks išsilavinęs, davė tą sutikimą, matyt, paskambino žmonos seserį ir visi sužinojo, jau galvodami greičiausiai, kad jisai nužudytas, kad jisai vis dar gyvas, jisai dar egzistuoja. Ir po 2 savaičių jis buvo, kaip žinia, irgi brutaliai nužudytas, bet ką antropologai palaikuose surado, būtent po šitos žinutės jo, sąlyginai į laisvę, jis buvo kažkur tuo metu itin žiauriai sumuštas ir pėdsakai liko būtent kaukolėje, kurią surado archeologai ir nagrinėjo ir tyrinėjo antropologai. Taip kad jo kančios nesibaigė tais kankinimais. Dar vienas reportažas ir aišku, čia turbūt pats apogėjus. Lietuvos parlamente įteikiama Laisvės premija partizанам. Dėmesio į ekraną. Зал рукоплещет. Так с почестями обычно награждают борцов с фашизмом. Но здесь, в Литве, эта церемония в честь тех, кто воевал не против Гитлера, а чаще на его стороне. Лесные братья. Вот президент страны Даля Грибаускайте пожимает им руки. Памятная грамота и 5000 евро каждому за былые заслуги. Историки до сих пор спорят, с каким количеством людей расправились лесные братья. По разным данным, убили до 25 тысяч человек. Это были люди не только связанные сначала с немецкой разведкой, с этими фашистскими оккупантами, грабили, убивали, и которые, действовали, конечно, со связями с американской разведкой. Отряды действовали на территории всей Прибалтики, и поэтому теперь в Литве, Латвии и Эстонии им создают образ героев, называют партизанами, которые якобы боролись за независимость, исключительно с коммунистами. Действительно, на партийных работников, на красноармейцев и колхозников лесные братья нападали в первую очередь, и во время войны, и 20 лет спустя. Сейчас это даже не осуждают. Те, кого теперь в Литве награждают, вырезали около 1000 детей, подтверждено документами, причем далеко не все делали это в составе гитлеровских отрядов. Это была идеологическая установка лесных братьев, беспощадный террор. Прошло полвека, но они все еще грезят о борьбе на государственном уровне. Чтобы очиститься, нужно создать на литовском телевидении передачу про злодеяния советских оккупантов. Это был бы бальзам для глубоких ран наций, прекрасное средство для уничтожения оккупационной плесени. Taigi, išpjovė 1000 vaikų ir tai buvo jų ideologinis, vertybinis apsisprendimas, sako žurnalistas, ne žurnalistas, čia televizijos sotrudnikas iš rusiško kanalo. Kaip jūs galėtumėte tai pakomentuoti? Ideologinis apsisprendimas. Turiu pasakyti, tai irgi žinutė, kuri suprantama būtų bet kur. Ar vakarai, ar rytai, suprantama, vaikai. Aukos. Matosi reportaže naudojamos kadrai iš Rusijos, Ukrainos, iš skirtingų epochų. Svarbu, kad dega, svarbu, kad gaisras, svarbu, kad tai iliustruoja visą tai, ką jie kalba. Bet iš tikrųjų nieko neiliustruoja.
netgi tie partizanai, kurie parodyti, jie 23-26 gimimo. Tai įsivaizduokit, jie buvo 17, 15, 18 metų 41-2 metais. Ne vienas iš jų apskritai jokiose vokiečių formuotėse nedalyvavo. Ne vienas iš jų negalėjo ir aišku, čia vėl pabrėšiu, ką ignoruoja visada propagandistai. Jiem svarbu, kad tai jie lietuviai, pogrindžio dalyviai, bet kad žmonės turi moralinius įsitikinimus, kad vis dėlto prisilaiko moralės normų, kad yra tikintis, jiem tas yra visiškai nesuprantama. Bet ordinais pasidabinę ir niekada Antro pasaulinio karo fronte nebuvę jų kankintojai, nes jų galima išvardinti daugybę ir kai pasižiūri jų anketas, ar tai pavyzdžiui Adolfo Ramanausko kankintojų Leonardo Martavičiaus ir Jakovo Sinicino, jų apdovanojimai surinkti kovojant su lietuvių ir kitų tautų pasipriešimu, bet tai naiptol ne frontuose. Aš tai čia gal irgi kalbėčiau šiek tiek apie propagandos technikas, tai tokios pagrindinės manipulacijos, aišku, šitam reportaže, dezinformacija ir, aišku, kompromitavimas. Tai, kad kariavo Hitlerio pusėje, tai čia visiškas melas, kad netgi 5000 gavo kiekvienas visiškas melas, todėl, kad ta premija buvo padalinta, jie gavo tiesiog po 700 eurų ir, aišku, 1000 vaikų, kad išžudė šitie apdovanojami, tai, na, apskritai nežinau, iš kur ištraukti, na, tiesiog susapnuoti tokie skaičiai. Apie ideologiją, jeigu kalbėti, tai be abejo partizanų ideologija buvo nepriklausomos valstybės atstatymas, demokratinės, netgi nesmetoninės kažkokios, tai, kuri buvo autoritarinės, sakykime, valdymas Smetonos, bet demokratiniais pagrindais atkurti valstybę, tai čia buvo jų ideologija. Beje, ką jie pabrėžė deklaracijoje, ir jie netgi paminėjo, kad tikybos mokymas yra svarbu mokyklose. Tai irgi atspindi jų ideologiją. Jie buvo tikrai, ką ir minėjo daktaras Anušauskas, kad buvo be galo tikintys žmonės ir apskritai apie visiškai kitokią ideologiją. Aš sakyčiau, čia daugiau Rusijos propaganda kalba apie savo ideologiją. Ir pabaigai, ponia Anušauskai, kodėl partizanai tokie įdomus ir dabar? Įdomus Rusijai? Taip. Aš manau, kad jie puikiai žino, kad bet kuri jų žinutė šią temą paliks, tam tikrą atgarsį. Vienas dalykas tai naudinga vidaus informaciniai rinkai, pačioje Rusijoje. Kita vertus, apie tai kalbėsime ir mes. Ir aš gal pavadinčiau vienas kitas žmogus, kuris pasigauna ant tų žinučių, bet iš savo socialinių tinklų, galiu pasakyti iš komentarų, gal tai troliai, gal ne troliai, bet keli šimtai per pusmetį būtent plaukia šitame Rusijos skleidžiamoje propagandos erdvėje. Jie joje gyvena, jie dalinasi tomis žinutėmis, jiems jos yra skirtos. Šitas, sakykime, nedamuštų hitlerininkų ar fašistų mitas labai gajus ir labai reikalingas pačiai Rusijai, kad jų, sakykime, gynybai ir jų netgi ten gynybos biudžetui skiriamas lėšas pateisinti ir, aišku, sudaryti tą NATO kaip priešininko įvaizdį, kad pažiūrėkite čia priešo įvaizdį. Dar liko. Taip, dar liko. Nedamuštų fašistų. Jie tą ir filmuose transliuoja, ten yra ir filmų, ir tas pas juos nuolat, sakykime, priešo įvaizdis palaikomas, kad kažkaip tai čia NATO, tie, kurie anksčiau buvo nacijai, fašistai ir žydšaudžiai nori juos pulti, kad tai teroristinis alijansas ir, aišku, viskas labai tampriai susijęs su gynyba, su, sakykime, jų skiriamais biudžetais ir ne tik, ir su pačiu, sakykime, supriešinimais visuomenių NATO viduje, kad skaldyti mus tarpusavyje, mūsų partnerius. Kągi, ačiū Jums, kad atvykot pas mūsų laidą. Dėkuoju už pokalbį. Ačiū žiūrėjusiems. Susitiksime kitose dekonstrukcijose Laisvės televizijos kanale. Iki malonaus.